escucha. ¿Cuántos datos? ¿Qué pasa? ¿Qué bruta? Ola se kines, derinys, du prieš du ir Augustinas Jankaitis. Vokališkam toks, kad nebūtų labai lengvai. O dabar Justui Vazaliui buvo išspūdas kamuolys. Lieka patį 5 sekundės, kol kas Jonaviškai neprėmė sprendimą ką daryti, na vis dėlto pavyko. Paskutinė atakos sekundė. Daugas trašys, dabar 8 sekundės. Ir Petežiovas. Na čia labai gražiai Paulius Morkeliūnas tokį vilką Juozą Ramanauską išmaudė. Vilkas Rakės Matys kamuolio ir prieš kamuolio ir pavyko kovoti į Vazalį iš tiek vietoj jis kažkai jai, bet va čia išlaiko kamuolį šauniai, viskas gavosi nors atakos tesinys toks atrodo taip, nes iš komandą, kaip mes sugebėjom pirmaudami panašių skirtumų pralaimėti. Na, šiandieną į tai nepanašu, tai Vido Keburio tu gražus taškai. Vėl, čia ilgas perdavimas. Martynas Linkevičius pamato keledis labai patenkintas. Jį pakeitė Justas Vazalis. 4 sekundės, na ir čia Joy Franklin užsižeidžia ir dabar jau turės mesti ir pataiko. Tai reikėjo kažkų. Čia vėlgi lieka. Jisai čia Paulius Morkeliūnas. Ar klausia dabar Morkeliūnas, ar nebuvo pražangos, nes rytis Juknevičius dar.